tiesiog, nu, dar paprašiau padėliosim. Nu, yra vat kažkoks bendras turtas, o ne savivaldybė, kuri valdo tą turtą. Tai yra visų mūsų turtas. Ar kitaip jūs galvojate? O gal jūs kitaip galvojate? Va, dabar valdymo dalykai, ką įstatymai apie tai sako? Aš nemanau, kad visuomenė prisijama atsakomybę už tą turto valdymą. O kas prisijama atsakomybę? Kokia forma tai dabar taip, prisijama? Taip, nes įgaliojimai yra suteikti savivaldybės, savivaldybės administracijos direktoriui. Valdyti, tarybai, valdyti, valdyti, taip. Jis esate išrinkę tarybos narius. Taip. Ir būtent tarybos nariai atstovauja to ir priema sprendimus dėl to. Valdo, valdo, prižiūri, atstovauja. O kas savininkai? O savininkas savivaldybės. Savivaldybė. Savivaldybė, savininkas, savivaldybė. Įstatymė, pasižiūrėkite, kas yra. Ja. O kas? Tai va, pasiimkite iš registro ir pasižiūrėkite, aiškiai, kas parašyta. Aiškiai parašyta konstitucijai, kad... Nu, nebesiginčikim, nu, mes nieko nežinom. Čia savivaldybė tiem, kurie viską žino. Nu, tiesiog va pasakė, ką žino ir viską. Kam priklauso savivaldybė? Savivaldybė kam priklauso? Taip. Savivaldybė priklauso žmonėm.